Sveiki, panevėžiečiai, turime jums džiugių naujienų. Spalio 21 dieną pradeda veikti ledo arena Panevėžyje. Ir plačiau apie tai mes dabar pasikalbėsim su arenos direktoriumi, vadovu Artūru Blažinsku. Taigi, Artūrai, kokios šiemet naujovės ir kodėl taip anksti man berods pradedant darbą, ar ne? Sveiki, džiaugiuosi už Panevėžį iš tikrųjų, kad šį sezoną mes gerokai anksčiau pradėjom darbuoti. Tai visų džiaugsmai turim ledą, turim čiažėjų, kurie tikrai išsilgė ledo sporto, nes gan ilgokai neturėjom šio ledo, o atėta džiugiai. Pirmoji diena, ar ne? Jo. Pirmosios minutės ir jau ant ledo jau yra... Mūsų gerbiami seniorai, kaip sakant, jo, kurie mūsų yra ištikimi lankytojai. Taip, kokios šiemet naujos, kokios kainos, ar pakito kainos, ar pakito darbo laikas, kada žmonės jau galės ateiti čia ir išbandyti tą ledą, pasilgėtų žiemos sporto? Kainos laisvam čiažimui išliko tos pačios, senioriams taip pat nemokamai yra suteikta galimybė sportuoti pirmadienį, trečiadienį, ketvirtadienį. Sportai neženkliai, bet yra pakilusios kainos. Tas ekonomika, ir, viskas, ir, jo, kaip sakant, viskas... direkcija pabrango, ledas brangsta. Taip, ne, tai natūralu. O grafikai bus realiai sudėlioti šiandien. Čiuošti galima kaip ir visus sezonus, bet patarčiau laisvo čiažimo mėgėjams pasidomėti ledo arenos puslapį telefonu, kada galima sportuoti jo. Nes pirmas ir toksai rimtas dėmesys yra skirtas sportui, kadangi ateina ir dailus čiažimas taip pat, neateina, sugrįžta, galiu pasitaisyti, o ateina bavariškas aištokas, gera sporto šaka. Čia nauja sporto šaka. Nauja sporto šaka, jo. Ateina taip pat sportuoti pas mus akmenslidis, tai kuris žadėjo paruošti keletą tokių pažintinių programų, supažindinti lankytojus su šia nauja sporto šaka. Tai iš tikrųjų... Kerlingas tas vadinamasis. Vadinas kerlingas ir bavariškas aištokas. Tai gan tikrai įdomi sporto šaka, ne visi gal žino taisyklių, bent jau tikrai yra matę. Tai kviesime, duosime informaciją, kada tas pas mus vyks. Taigi žmonės galės ateiti pasižiūrėti, ar ne, kaip... savo akimis, kaip vyksta tas žaidimas, ar ne? Manau, ne tik pasižiūrėti, bet ir išbandyti, nes tam ir bus ta skirta tokia programa. Tai turim ledą, reikia naudotis jo. Taip, kas neturi pačių žuvių, bus galimybės vėl įsinomoti kažką tokio, ar ta paslauga grįžta? Jo, ta paslauga grįžta, turime atsinaujinę pačių žuvių, nes jos žinome, kad dėvisi, nelabai kiti ir prižiūri jas, tai ir per asfaltą kitą kartą praeina, nu, bet čia jau tie techniniai dalykai patvarkomės, pagalandam. Pačių žuvių turime visokių. Pasilgote ledo. Čia nebeklauskit, kaip pasilgau. Taigi, klausykit, vos ne 2 metai. Nu, jeigu pernai 4 dienas pačiūžėm ir viskas. Nu, tai va, jauniem tai gal ir nieko. Nu, man tai jau, ką jau čia? O šiandien pirma diena ir jūs jau esate čia. Kas jums yra čiūžimas ir kiek metų jūs esate ant pačiūžų? Kada ir kaip išmokote? Oi, tėvė, nuo jaunystės ant pačių žuvau tiek, kiek ten, nebežinau, kiek metų, o paskui po 40 metų atsitojau. Tai dabar jau žodžiu, kiek įsakyti, čia 16 įsidarė, bet Akropolyje čiuoždau, Babilonė mūsų čiuoždau, kai veikia taip, kad aš jau nežinau, kiek čia dabar metų, gal irgi bus ne 20. Nebežinau, kada. O jūs sportavote, ar tiesiog tai yra jūsų pomėgis, laisvalakis? Ne, aš tik dviračiu važiuoju ir pačiūžom. Čia yra laisvalakis? Ir riedučiais. Ir riedučiais važiuojate? Jo. Kiek jums metų, jeigu nepaslaptis? Oi, gal neklauskit. 76. Ir jūs važiuojate dar vis? Nu, su riedučiais? Nu, tai su riedučiais tai labai dar atsargiai, nes kadangi vat, tiek ilgai buvo pertrauka, tai riedučiais man padovanojo ir tai taip labai pamažu, atsargiai, žodžiu, bet visai ne tas, kas ledas. Ledas smagiau? Oi, čia nepalyginamai, man bent. Jauniem aš suprantu, man jau pavojinga riedučiais. Kaip mūsų ritulio komanda?
Ruošis sportuos, dalyvaus čempionatai kur nors šiais metais? Mūsų ledo rytulio komanda iš tikrųjų jo, yra per tą laiką, kurį nesportavome, šiek tiek... Išbirėjusi? Ne, neišbirėjusi. Šiek tiek reiktų atstatyti lygį. Uh-huh. Ta prasme, dėsim pastangas į treniruotas, kad vyrai sportuotų, užsimtų, tikrai atstatytų ir kad galėtų vėl siekti tam tikrų užbrėžtų tikslų. Dar ženkliai pasistengus galėtumėm ir ledo arenos darbą prailginti iki... Iki 8 mėnesių, tai link to einame, norime įdėkti ventiliaciją, pakeisti apšvietimą ir galėtumėm dirbti tikrai ilgiau. Taip, už lango plus 15, ar tai netrukdo arenos, ledo arenos darbui, veiklai ar jūsų sąlygoms? Mūsų sąlygos šiai dienai tikrai yra pagerintos ir dabar už lango mums temperatūra neįtakoja ledui nei kiek. Nu, tik tai, kad... Galėtumėt ir vasarą tai daryti? Taip, tik tai, kad trūksta, sakau, ventiliacijos, kas sudaro rūką. Tai rūkui pašalinti reiktų priverstinės ventiliacijos. Nu ką, taigi visi, kurie nori čiuošti, kurie nori sportuoti, pasiilgoti, kviečiami kiekvieną dieną berods, ar ne? Taip, 7 dienas į savaitę laukiame visų ledo rytulio figūrinio čiažymo, laisvo čiažymo su pačiūžomis ant ledo. Kągi, ačiū Jums, linkiu sėkmės, o su žiūrovais pasimatysime čia, būtent šioje ledo arenoje. Dėkui. Iki pasimatymo. Iki.